Labas, Evelina, sveikinu tave su gimtadieniu. Linkiu nepasenti dvasia, nes kūnu jau per vėlų. Linkiu, kad būtum nostru būti mažiau visus užknisantį negu įprastai. Ir kad toliau būtum ketvirta pagal gerumą duty managerė mūsų avialiniuose. O kad būtų linksmiau, trumpas anekdotas. Vienas žodžiu. Grįžta vyras namo, per visą gerklę rėkė žmonai. Brangioji, kraukis daiktų, šiandien milijoną išlušiau. Žmona pribėgo prie spintos ir klausė, kokius drabužius, vasarinius ar žieminius imti. Vyras, visus ir dinkis čia. Einu, sako, visą laiką, anekdotai būna trumpi, bet jie būna nuostabus tavo. Jeigu ir tu taip mane būtinai paspausk. Laikas, subscribe'us, aš buvau Baltų Lietuvis, iki kito karto.